Sveiki atvykę į Sartaškas serverį, šiandien aš jums parodysiu kaip gauti, tiksliau, kur rasti visas Ghost Card. Taigi, šiandien mes rodysime aplinkui visą San Piero vietovę, kurios atsiranda, tiksliai, San Piero per brūkšnelį Los Santos vietovės. Taigi, čia atsiranda viena mašina šitame miestelėje. Jinai čia tikrai gan lietai atsiranda per aš nežinau, per paskutinį kiek laiko ten aš jos tikrai seniai nemačiau. Toliau čia yra, čia tiksliau atsiranda dar viena mašina. Ten tikrai labai dažnai būna. Taigi siūlau, jeigu vairuotojas banglentės ar pačiam jas reikia susirasti, siūlau visą laiką važiuojant šituo keliu patikrinti, ar jinai ten yra. Taigi, aš nusprendžiu šiandien parodyti banglentes, kaip aišku jau perskaitėte video title ir taip toliau, bet ne dėl priežasčių, apie kurias galvojate. Nors iš tikrųjų gali ir apie tas priežastis, aš net nežinau. Taigi per paskutinių metų aš labai daug kam parodžiau labai daug Ghost Car. Ir tiesą sakant, labai daug žmonių jų ieško. Ir kartais jiems reikia pagalbos. Tai čia būna dar viena vieta. Ir kai. Ir labai dažnai, kai tu paprašai pagalbos, visi jau jos turi, nes aišku, yra YouTube. Taigi aš nusprendžiu ir aš prisidėti prie tų Ghost Car ieškojimo vietų ir taip toliau. Taigi, čia toliau važiuojant, mes rasime tokį tą kelią, tą ką kelią, nuspręsit patys, nes aš tikrai negaliu pasakyti, kas ten tiksliai yra. Iš tikrųjų kelias, žvyrinis kelias. Va, štai matote, čia atsiranda irgi mašinos. Ir gan nedažnai, bet čia atsiranda irgi, lygiai taip pat kaip ir ten paskutinės tris vietas, kurias rodžiau. Taigi toliau čia atsiranda viena ir tame namelyje, štai čia, įprastai vat, čia vat. Taigi kaip jums visiems sekasi? Aišku, jeigu tikiuosi, kad visiems labai sekasi gerai. Ir aišku, dar vienas dalykas apie video, tai yra, jeigu aš kokią nors vietą praleidau, parašykite į komentarus, nes daugam tai padės. Aišku, gali būti koks nors piniginis prizas pačiame serveryje. Man tik reikia jūsų niko, arba, nu iš tikrųjų jo niko, ne ID tikrai. Taigi, čia atsiranda viena. Vat, čia vat, žinau, kad būna. Ir vat, čia vat prie to namelio. Aišku, ten vat jau matosi prie medžio, kad čia yra viena iš jų. Ir toliau, vat, pavažiavus, vat, šitų, vat, kelių, jūs rasite ežerą, upę, kažkas tai. Ir ten toliau pavažiavus, tiksliau, aplinkui ją pavažiavus, tikrai rasite nors vieną iš Ghost Car. Taigi, aišku, aš dabar jokių teleportų nedarysiu, nes naujokam šito tutorial reikės, ypač kai gauni tą mažytį piniginį prizą, bet vis tiek. Nors iš tikrųjų daugeliu žaidėjų tas 30 tūkstančių litų tikrai yra daug pinigų. Man, kai gauni milijonus, tai tas 30 kartas pats kaip, nu, nežinau su kum palyginti. Kažkas kaip ir šovė į galvą, bet ne. Taigi, štai bus dar trys vietos ir būsime su visomis baigę, kaip ir. Taigi čia atsiranda, tame to namo kieme, iš kur dvi vietos, ne trys, pamilau. Ir štai čia, va, šitame miestelyje, tiksliai negaliu pasakyti, kas čia, nes pas net nežinau. Iš tikrųjų, jo, miestelis. Taip, liktais taip turėtų būti.
bet šiaip tikiuosi, kad šis video daug kam padėjo. Nepalikite palikti like, komentarą arba iš viso subscribinti. Ir aišku, jeigu man nebuvo kurkos kelios, dabar nušokčiau. Va. Tai aš jums visiems linkiu geros dienos, banglenčių ieškojimo ir taip toliau. Taigi, atsisveikinsiu su jumis iki kito video. Iki.